ta bažnyčia, kuri buvo išniekinta sovietmečių, padarytas sandėlis ir dabar yra tos pertvaros visos padarytos, tarytum kaip motina sapulingoji su septyniais kalavijais, kurios viena vertus norėtųsi ištraukti, nes nemalonu yra būti kančios akivaizdoje. Ir atrodo, nu, pašalinta kliūtį, kad viskas būtų gražu ir ta. Bet kuo yra ypatinga motina sapulingoji, tai jinai yra simbolis žmogaus, Dievo žmogaus, kuris yra parklupdytas, išniekintas ir nepalaužęs ir nepraradęs žmogiškumą. Tai vat man Marijos yra mintojo simbolis. Tai vat Marija, tai yra žmogus, tai yra Lietuva, kuri ant to slenkščio, ant fronto, ant frontinės linijos, mačiusi visų karų priespaudų ir išsaugojusi žmogiškumą. Mums primena mūsų stiprybę ir mūsų trapumą kartu. Kur yra trapiausia pa žmogų? Kas reaguoja dažniausiai? Tai pareigūnai. Ar ten smurtas, ar nelaimė, ar dar kažkas. Bet pareigūnai tam, kad galėtų spręsti kažkokį tai vieną ar kitą bėdą, be bendruomenės tu nieko nepadarysi vienas. Tai aš taip matau tą ramintoje, kaip tokią vietą susitikimo valstybės ir bažnyčios bendros veiklos. Nepermaišyt, bet dirbti kartu. Šiame pastate matoma kiekviename žingsnyje sovietų vandalizmo aktai. Ir šitas faktas turėtų būti rodomas mokiniams, pasakojama, kalbama, veikiama toje aplinkoje. Dailės pamokos, plenerai turėtų vykti. Norėtumėme vesti ir tikybos pamokas, ir istorijos pamokas, ypač su tam tikru laikmečiu, kas yra susieta pagal programą. Mes turim tokią puikią, fantastišką galimybę išplėsti ugdymo erdves, na, tiesiog ir pažinimą, ir žmogaus vertybinės nuostatas ugdyti ir lavinti, ir tai, na, per patirtį parodyti vaizdžiai, kaip tai buvo ir kaip galėjo būti. Ir kokią vat žalą atnešė, ne vien tik tai, na, tokiu fiziniu, bet ir dvasiniu pobūdžiu. Viskas čia nepaprastai yra svarbu. Šitos patalpos yra nuostabios, jau šiuo dabar galima apgyvendinti ir prisijaukinti. Tai va, tas pirmas etapas bus šis, prisijaukinti šią bažnyčią tokie, kokia jinai yra, nubalinti, papuošti, išvalyti, per talkas, per buvimą. O antras etapas paraleliai lauk tol, kol tai bus visiškai pilnai sutvarkyta ir kol tai taps mūsų miesto pasididžiavimas.